А что там речь подарит? Кейт Бексперимт. Ты посакис. Tu gal tą švarkelį nori nusirinkti? Čia karšta, žiūrėjau. Ai, čia po vieną bėgiausiu ir viskas. Mhm. Ai, gerai. Nesvarbu, kad jis išsikėtų. Nepaleidžiat, nepaleidžiat. Į kitą pusę. Bėga. O. Oi. Dar daug įtam. Jo. Nu ką padarysi, nieko gerai. Svarbiausia ore. Svarbiausia ir sinchroniškai su partneriu, kad būtų abudu vienodai tempo. Čia atrakcija nebloga. Bet tai geriau negu škvalas. Ką škvalas? Nu, būtų suplėšęs, jeigu būtų škvalas. Jo, jo. Ne, nu, tai pririši ir palieki geriausia. Tai pririši ir palieki, bet jeigu nepučia. Tai tada vėl mes. Gerai, kas patirti turi, tai perėsti. Dvi minutės jau išlaikė. Ai, Parisai, gal tu tą baterį, kad jūs gerai laikos. Nes gaila. Valiu! Simu sportas sveikata. Man biblė sveikata. Tai mes galime bėgti. Tu daug. Neskubėkit taip. Dabar jau nebeskubėk. Ten keli tokie. Tai paskutinę minutę gal tu paimk. Vieną kartą į Paryžtą įmūtų. Ir tada į jūs galit, man atrodo, prieš vėją lėčiau.
Kas norit? Galit paėti ramiai, va taip.